Dónde ves, pego. Matou o quê? Apertou o shoulder aí, tá gane. Pega, oi, que picou essa cachorrita em prepate, ó. Bet tai vieną į nugarą kabinau. Eva kitas šiuvas į tą šoną čia bėga. Žiūrėk, atbėga čia arčiau, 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 ginkluotas. Kur? Arčiau, kas? va, čia žiūrėk, kur taikos, kur žiūri. Į mus dar stebi, mus stebi. Kur? Ai, kaip čia to pasakyti, dešiniau. Tipo jau miške čia prie pat mūsų? Taip, miške, jisai egliai pasislėpęs. Atsargiai. Jisai stebi jūs. Va, atsigulęs, matau jį tiksliai. Kur? Žiūrėk, kaip aš atsisukęs, matai? Ir dabar jis įguli. Tu kompasą turit? A, dabar taip. Kaip čia? Čia grinai apačioj bendrabučia. Ten tiesi, toliau prie eglės, ten... Matau. O kur va, su snaiperiu mosinas irgi, atsargiai. Šaudo į tave, lygtais, ar kur čia? Na, jis nepataikytų, jis... Nematau šio, na. Taigi. Šaudau jį, bėga į mišką. Aš filmuoju, prie pat kabinau eina. Vyrai, filmuoju. Galaudinu. Per mišką varo, per mišką į šoną, grinai. Bled, jisai man ateis čia. Jisai mus jau šaudė, žinok. Iš tave lygtais. Man jis nepataikytų, na. Čia nematau, na. Bled, aš irgi nebematau. Į mišką kažkur sustoja, miškai kažkurio vietoj. Bet prabėgti kažkur pamatysiu aš įčiūjų. Įdaras, iš kur jis žinojo? Išgirdo šūvius įčiūjų. Ką jisai atsijungia, ar jisai kokį medį piso? Ir slauks ir pabiškį sėdins. Matau šiaip. O? Girdi šaudo. Jo, bet čia ne tas čiuvas šaudo. Ten matai... Eiš! Trys čiuvai control towerį. Uik tu šiktas. Šaudik. Kibo vienas. Dar vienas. Tiesi šaunu, kaip jis neko nekimba jau. Aš vieną kabinau lygtais į koją kažkur. Aš irgi šaudau tiesiai į tą, kur artimiausias mūsų. Eina šikt. Žiūrėk, sustos bandedžintis. Palauk. Palauk. Blet, nuėjo į apačią gaidys duchą. O tai man dabar įdomu, kur tas čiuvas, kur apačioj mūsų, blet. Ar neateis pas mūsų čia jis tik. Jeigu ateis... Nu tu stebėk tą eglyną ratmirai, kur jisai nubėga. Eina šiek trys čiūvų virš. Blet, tiesi šuovių, ne, kai į sieną, blet, pys. Jo, aš irgi, blet. Bet tu pažiūrėk, kiek ten čiūvų. Kažkokie pusnogiai bėgioja, blemba, kur pasižiūri vien čiūvai. Ant counter tower, ar kaip ten, pasižiūrėkit, viršui žmogus yra. Matau. Su žaliu backpack'u. Nu, sustok vietoj. Va, tas duchas. Ten jį taikosi tie čiuvai. Jam pizdės ten. Dar žia vien. Kiek čia čiuvų? 3-4! Eik tu, eik. Pakliuvo vienam, kliuvo. Mirė! Krito negyvas. Ai, negyvas stojasi. What the fuck, raujuoja iš snukio. Nebegyvas, čia užsibūgino. Jo, viskas. Tie du kiti sukrito, karočia atsigulė. Tak aš taip subintosiu, nebėjau bičas. Blet, man 20 kulkų te liko. Pataikiau! Pataikiau, kraujoja bičas! Eik, tu nevi! Eik! Paskutinis kulkas laudinas. Aš irgi kibo. Iš šonus kažkur. Žiūrėk, ant stogo atsirado vienas. Šaudom tą stogą. Kulkas, nelaudinu. Girdis vienas bėga per kelią, jeigu matot. Pas mus? Ne. Bėga link tentų. Tai mes dabar control towerį užsiemė ten dachuječių.
Pataikiau. Kybo vienam į snukį, tas kur ant stogo mirė, viskas. Viskas mirė, mirė. Mirė ant stogo. Man paskutinės kulkos baigėsi. Tam tai bybė be šansų. Man irgi paskutinės kulkos. Eik tu šikt. Čia tai PvP. Tu matei kiek jų ten 5 gal 6. Čiuos nugas. Ne, ten tu čia tas ratmyras. Ką tu gazdini? Ne, man pasirodė ratmyras. Ezu. Žodžiu, ratmyras kitur žiūrino. Tas jau pasitraukė viskas jame. Gaila, tą miške čiuvo nepataikiau iš pirmo šūvio, atsimuši šūvius į blėt į tą. A, nu, what the fuck, vos nenukritau, na. Na, paskutinės kulkas dar gali iššaut, na. A, aš irgi. Gesimo sinus amo rinktis, na. Ne per daugiausiai turiu, bet dar turiu biškį. Bet gerai, bet kad tai pasakiau, kad šaudai čia. Aš nekai matau, aš matau tos taškiukus tokius, žinai, tokius smulkus taškiukus, valia. No. Tokie matosi taškiukai bėgioja, na, kai žiūri, what the fuck, man. Aš tai objekt, very high pasidaręs, tai man rodo, kad ir iš toli, žinai, zoom. Matau vieną čiuvą labai toli pakrantę, bėga, žiauriai toli prie pajūrė, prie pat, pavandysiu vieną šauti. Bet turi kelti jau, na, 80. Netoli kibo. Ja, vieną test kulką tokia, žinai. O tas čiuvas, ten vapšė, žinai, tas čiuvas galima sakyti prie pakrantę. Eik tie keturim, du užmušėm ar tris užmušėm Control Tower'yje. Ne, gerai, o tas, kur miške buvo, kur atmyras matė. Miške tai nubėgo, kap už kažkurios eglės ir daugiau nebeužlindo, ne, gal atsijungi, žinai, išsigando, apsišiko. Gal, žinai, jisai žino tą servą, dabar užlips čia pas mus ir hopins atsiras. Tai karo, čia nežinia čia. Reikia žiūrėti, ne. Tai amo pasibaigs ir einam, karočiui, nors ieškoti semo. Keliauti reikės. Jo, keliauti jau tada reikės. A, tai jūs semkės kulkų neturit? Ne. Eisim, nežinau, hopinsim servą, bet amo ieškoti. Jo, jo. E, hopin, neįdomu, reikia paprastai atsusirasti amo. Nu, reikia pačiam kokią varstą. Tiek to amo būna, bet matai. Mes tą emo čia šitą parsitempėm iš Nordvesto. Plius dar mano dupintas lavono. Bet čiuvas, na, man patiko, bled. Nu bet va, tų kulkų ir užtenkiau, žiūrėkim, kelintą.